Labą dieną. Važiavau dabar Fjordo gilumą pabandyti saidų pagaudyti. Pradžių buvo apsiniaukę, dabar jau saulė išlindo. Vėjas tik biškį yra. Bet žiūrėsiu, čia nekart nebuvęs dar. Variau prie pat lašišų fermos. Čia turėtų būti žuvies pagal idėją. Aišku, valgymai tai jos aš čia tikrai neimsiu, bet dėl sportinio intereso galima pabandyti biškį. Nu, iš karto pirma žuvis iškibo besileidžiant, jau paėmė. Ilgai lauk nereikėjo. Va tai toli nuo kranto. Šios dienos pirma žuvis. Ko ir tikėjos, bet mažyta labai. Prisidėjau dabar pilkerį iš pradžio. O to žiūrėsiu, gal pakeis angumas. Pilkeris gerai, kad toli nusimeta dabar. Viešia tas pučia, tai toliau biškai gal geriau. Tai jis dabar iki dugno ar ne? Kažkas timtelė. O. Tik seno mažytas. Čia jas, jam tai bus reikalų. Privysęs to šūdą iš ryklą. Pabandysiu čia prie pat lyriuką pagauti ant šito. Turėtų gal jų būt. Toli net nemesiu, čia palei krantinę. Pradžią pabandysiu pratraukti iš lėto. Nes jie būna, kad stovi visai šalia, po kojom. Žolės kabinasi. O, yra. Pat krantą, bet jau čia visai toksai. Ryžikas. Bandysim iškart toliau. Paėdėm iš toliau. Atsikabina. Sėdžiukai pastoja kapoja. Nu, ką per dugną tai nebūtina net vestys. Užmeti, nuleidę ant dugno maždaug. Ir iš lėto vynioja visą laiką. Kartais gali pristabdyti biškai, paskandinti, jeigu giliau, bet šiaip žuvis pakyla visą laiką ir nemažai nuo dugno. Jeigu nori, tai pasyviai ir paima. Dar vieną metimas iš tą gumą reikia padaryti. Turbūt dėti pilkerį ir gaudyti tos mažus saidukus. Sudėjau dabar didžiausią, kokį turiu pilkerį, 80 berods gramų. Gal kokią didesnę paims. Šiaip panašu, kad mažyčių tai pilna. Va, kapoja vieną po kito. Nutrūko. Žiūrėjau, kad ne bėda. Nutrūksta, kita paima. Didesnės greičiausiai bus toliau biškį nuo krantą. Pagaliau šiek tiek didesnį pilkeriuką užsikabino.
Gal menkytė bus jau. Ant dugno nuleido, tik tais. Tart atsiliepia. Na, bet kaip jie čia dabar paėm? Neįvertinau, kad čia taip aukštai ir kablį pasimtų. Tokiam mažytam tai dar kaip ir nieko, bet kaip aš čia didelį išimsiu, tai aš nežinau. Nu, pirma šiandien menkytė. Būtų visai gal valgoma, bet čia tokioj vietoj tai tegul varo atgal. Sudėjau dabar guminuką. Tam guriuką su blizgučiais, ant kurio nieks nekimba niekada. Vis dar bandau atidaryti šį. Sliriukas prie pat užkibo. Jau norėjau nuimti šitą nesąmoningą gumą, ant kurios nekimba. Jau prie kranto dar toks apie kilą gal. Lyris nieko gero. Grįžti reikia prie saidų. Pasikeičiau dabar spinningą, pasiėmu biškį lengvesnį. Čia žiūriu, žuvis nedidelės, tai nebūtina. Na, dabar atėjau iš vis prie pat fermų. Pažiūrėsiu, gal čia didesnė bus. Yra. Čia biškai buvo. Čia vyriukas. Yra vyriukas. Labai lengva lyrą atskirti nuo saidos, kad pasiekis gerokai didesnė. Nuleidau tik giliau. Kartu sukabino saidukas. Čia jau giliau negu tą vietą, kur buvo. O ir šnūrai kabinasi. Greit vyniot, kad neįlystų į virvę. Aš kad praslydau. Bet čia geresnė pasikabintomis, kad nelabai ištrauks. Ir atsikabina prie pat. Bet šiandien visai jau tokie atvažiuoju tokią vietą, kad prigaudai didelių. Bet čia man visai mažiukai. Viskas reikia bandyti tai toliau.
Sudėjau dabar čia lengva, gal 30 gramų berods. Pabandysiu biškį gal aukščiau pratraukt, nes čia labai toli ta žolės nueina, bus sudėtinga su žvim. Besileidinti įima. Na, čia ta patys aidukai ir baliriukai okupavę visą krantą, panašu, kad gerai aš čia maitina tos fermas. Kokie rudi šūdai bėga. Skumbrė papuolė šoną. Prasideda pabiškiau, daugiau pasigauna. Dar savaitėlį ir aš manau skumbrių bus sočiai visur jau. Dar vienas skumbrė užkibo. Dabar atvažiavau prie kardo pradžios ir vėjas čia piškiai už šoną pučia. Tas irgi toks įspūdingas. Tai jau čia kažką pietum reikia pasigauti porą ir varyti namo šiandien. Pats tas dydis, kokio norėjau. Pasimsiu mažiukus įsikept specialiai. Pažiūrėt, ar skaniai didelė. Tai reikia dar kokius 4 pagauti. Žiūriu, kad čia gal problemų nebus. Sėlo dugname suradau ir jau sėdė. Šios dydžio. Smečkerį reikia pakuoti ir greitai sudaroti šitas neužaugas, varyti keltą. Šiandien mažyčių prigaudžiau kalną, didesnių taip ir nepapuolė nei vienos. Na, kitą kartą. Kartais gerai ir su mažytėm pažaisti. Ar vasara prasidėjo, tai tų mažyčių pilna visur. Bent jau kažkas tai kimba. Reikia varyti greičiau keltą ir namo. Tai iki kitą kartą.